Projektą iš dalies finansuoja Spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas. Deimančiukų ieškotojas. Skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams. Rengėjas Vieno aktoriaus teatras. Labas rytas. Šiandien toliau skaitysiu Juozo Tumo Vaižganto apysaką Dėdės ir Dėdienės. Šį šeštadienį Severija, kaip paprastai, buvo nuvargus dienos darbais ir miegant krito kaip akmuo į vandenį, nors labai buvo suneraminta rytykščia diena. Rytoj, kaip paprasta, visi be vieno turėjo eiti bažnyčion, o ji, kaip paprasta, turėjo prieš tai suskupti pakrembliauti. Vis tai kaip paprasta. Nepaprasta buvo, kad per šį krembliavimą jį gausinti patirti geišės paslaptį, kuri jį nuvokė arti palies ir jie pačią. Krito miega ir to jau nuplaukė į tokias karalijas, į tokias keistenybės, kokių dar nebuvo patyrusi net per sapną. Net apglušo ir širdis jai ėmė kūjų plakti, blaškytis ir plastėti. Kažin kas iš kažin kur dvelkė be galo maloniai, kažin kas spraudės be galo baisiai. Viena ir kita liejosi krūvą ir kalnų virto ant jos, jog net išturėti nebegalima. Plaukė srovės juoko ir srovės ašarų, nuo vienų ir kitų buvo lygiai trošku. Matė tačiau, jog visą to galima išvengti. Tik kaip, nebent tai te žino vienas geišė, užsakęs paslaptį. Galų gale, taip jai pasidarė nejauku, lyg kas jie nuoga būtų stumtelėjęs į žmonių būrį. Pakirdo Severija visa stangi, taip smarkiai ir bailingai svarstydamasi visą ko aplinkui, lyg viskas nuo jos būtų kritę ir viskas sumai reikėjo prilaikyti. Visas duknas sutraukė ant savęs, palikdama nuogas kojas, šnirpštė nosėmi, visa apdrikusi plaukais, kol galų gale praplėšė akis ir lyg buose pro sveiki, pro vienatinį langiuką gero vyro kumščių iškišti, pajuto įtrykštančią į vidurį tų aušrą. Langiukas buvo tiesiai į vasaros rytus, liktyčia, kad pirmieji dangų ištryškė spinduliai atsidurtų į jį. Pamegino vėl užsimerkt, juk šiandien ir jai valia ilgėliau parūkti patale, tačiau ir per užvoštus akių vokus ėmė jaust įsiveržiančią vidun šviesą. Jautės jau likusi visai gyva, daugiau nebemiksinti, tai dar kartą griebės šiam, griebės ten, lygumai išgazdinta ir atsisėdo kaip lieninį. Savo papratimu metė ant savęs platų, gražų šventą kryžių ženklą, šiuo kartu balsu, primygtinai ištardama žegnojimus žodžius. Ir susijuki, ne į žegnojimus, tai buvo ištikimiausias ir tikriausias jos apsiginimo ženklas, tik iš savo išgaščio. Umai visas jos kūno stangumas kažin kur dingo. Dabar širdis te virpėjo smulkiai likutendama. Per visą pejų lyg kokia miela vilnelė, nuo pakaušio, sprando lygi pat pakinklių ir blauzdų. Ir pasidarė jai taip linksma, nors rūtelė imkniuniuoti. Rūtelis neužaldavo, tik staigiai kluptelio čia pat prie lovos ir greitai iš viso širdies ėmė berti poterių žodžius, kad nepašnipždomis būtų rodysis, jog tie poteriai lygų žirniai byra ant kietos lentos, gražūs baltutelaičiai, sveiki, kirmelių neįkandžioti ir sausi sudžiuvę. Tarė amen ir paliko beklūpantį. Nebežinojo, kas dabar bedara, taip jai gera buvo šitoje padėtyje, nors ir visai nebesistok, lyg paralyžius būtų ją palengva ėmęs ir saldinis. Tik gerokai pabuvus, striktelėjo prieklėtin, ramybė ryto, tylumas, nors su savo sąžinė šnekėkis, niekas nekliudė dievui to šnekos, iš pačių aukštybių klausyti. Kaimas tebe mėgojo pačių tvirtuoju įmygių. Žemės knysiai žmonės tebesidžiaugė, sulaukė sėkmaus poilsio dienos, tebeknarkė, tebeilsino darbų sustingintų savo narius, net gyvuliai liuovė savo gramą gromloje, balsu atryginėjo ir dūsavė, ir jie dabar snaudė. Dėl namų sargų šunelių galėjo visas klėtis išplėšti ir išvežti. Visa įmėgina priešaušris. Severija pasveikino tas vienas šnekutis švilpikas, išlindęs iš senos kiemelio liepos, išlindo iš uokso, pasipurti, apsidairė, juk dar per anksti, sušvilpė savo pasveikinimą dienai ir vėl dingo guštelėje. Severiutė buvo bepagaunas tuščias pasididžiavimas. Štai visame kaime ji ta viena gyva būtybė,
ims dabar niekam nejuntant, apsiruoš, apsižygiuos, be palikdama matutė tik valgyti išvirt. Tik tuoj susizgrėbi, mažą te galėsinti padaryti, neprižadindama mergaičių. Be to, paskum dar pasivėluos krembliauti ir nebesuskub sugrįžti tų laikų, kada visi pasileidžia miestelių link, nors likvotyvos atsei 10 valandos, jai rodys begalės laiko. Tai ėmė pati praustis, gražiai, kaip į bažnyčią, kad iš miško sugrįžus nebereiktų gaišt. Tik papusryčiau tik greituoju ir tekina į kelionę. Ar tai juokai 4 varstai nusispirti? Pasileido plaukus, ilgus, tankius, geltonus kaip vašką, įsitraukė iš užbalkio šerinį šepetį sakuotų kotų, nusistebėjo, kad jis gražiai, sumaningai ir tvirtai storai siūlais apipintas ir ėmė juo šukuotis. Plaukai, nenuobraukos, buvo jauna, tai nepiga buvo išpešti. Džiaugės, kad dar nesmunka ir šukavos, braukinėjo per juos, atsisėdus ant slenkščio ir visai užsimiršo, ką bedaranti. Jaunus mintis vėl pasileido į tą pačią paslapčių sritį, kur buvo buvusios naktį, kietai įmigus. Įstrigo dabar jai įspėti, kągi reiškia matyti į sapnai, bent susekti, kaipgi ten viskas buvo, kokia ten istorija buvo jai išsidėšiusi. Tada būtų lengviau ir ištikti, kągi jį norėjo pasakyti. Ir kankinosi veltui bandydama sumegsti į vieną protingą eilę visą, kas kur kaip. Pagaliau susigrėbė ir šoko pintis bizus. Į galus įsipynė paprastus kasdienius pilkus raištelius, tik susiprato, tai šiandien kažin kodėl nederėsint. Šoko tad įskrynė visai naujų, raudonų. Ir visa kita, ką tik dėjus ant savęs, šiandien rodės jai visai netinkama. Vis reikėjo ko kita griebtis ir vis gaišti. Pagaliau pusėje tualeto, pamiršusi pačius reikalingiausius anais laikais apdaro dalykus, prikaišti ir skarelę, vieną plaukė, basakoja, užtat baltų telaičiais marškiniais ir stikluotų sijonu, bei tokia pat striukė, nei klėtelis neužvožusi, pasileido kaip stirna, šokinėdama per atšlaimų ir kluonų tvoras. Bėgo pakluonėmis į pakalnį, į girę, ne keuliariščių, tik žengdama, kaip per lenktynes, stengdamasi anot to aplenkti savo šešėlį. Taip te bėga tie, kuriems rūpi praeitis užmiršt, ar ateičiai užbėgti už akių. Ta valna jį tikrai nedaug, kad te atminė iš praeities ir nieko nesurojo iš ateities. Jokių aiškių vaizdų jį neturėjo, likana šventadienį nebūtų nieko atsitikę, nebūtų buvę pagiryje nei Mykoliuko, nei Geišis. Bėgo paprastais takais, paprastu atspėjimu laiku, pakrembliaut. Ir tiek. Ko jūs daugiau norite? Ką čia daugiau ištinkate? Skubinasi, kad galėtų laiku sugrįžti. Kogi daugiau? Mažutėje saujoje galingais trumpokais pirštais, kaip darbininkės bulbakasis, nešėsi pintinėlę. Visas jos tomuo nedarė jokio ypatingo įspūdžio. Tokių mergelių antai pilna bažnyčia. Visos jos, jei kuri tik ne lygų stadžiovininkė, nepadaryta, reiškia nesužavėta ir dėl to nepagydomai nykstanti. Buvo tokio pat stipro kūno, taip harmoningai išlavinto darbais, kaip neišlavina jokie sportai. Stiprios gamtos, stiprūs padarai. Šmukštelėjo į girę netakais, tik stačiai išlaita, kur buvo lūšių, bet kur augo ir puikiausių kremblių, tokių krušnių kaip kremzlės, jog net dantyse gurgžda. Taigi prisirinks pačių jauniausių, neperaugusių, dar nekirmyjusių, neapglebusių. Tiesa, vėlyvesniems krembliautojams tokie lieka. Ir viską pasaulyje užmiršusi ėmė greit tursinėti aplink medžius, raudama tuos, kurie iš posamonų marškos ar matlyvai kyšo, kaip anykščių šilelėje. Ne vieno karto nepakėlė akių, kol išėjo kurečiau medžių. Čia rytų saulė pašvietė tiesiai į lazdynų krūmą, visai nudažydama raudonai. Dirstelio ten link ir žaliame pasienyje išvydo jai pasirodė milžina, visa liepsnojanti, tviskanti. Ir tokia bailėje perėmė, jog jį sukliko nebe savo balsu ir taip šurpulingai ėmė klykti, lyg proto netekusi. Plačiai akis išvertusi veizėjo į vyriškį ir lyg jo nepažindama spiegė kaip šunų apnikta mažmergi neturėdama kuo gintis. Severių, tu ar pablūdai? Gitai aš, daise, Geišė, nekoks pojuokas. Sever, atsijokėk, susimildama. Pagaliau, žinokis, aš einu šalin. Kalbėjo Tijūnas daise, iš pradžių nuo krūmo, paskui prišaukęs prie jos, paglostęs ją abiem rankom per pečius ir vėl atšaukdamas atgal nuo nepakenčiamai skaudaus spėgimo. Oi, kas čia? Tai čia tamsta dėdė? O kodėl gi toks?
Kamgi toks raudonas ir nemirkčiui? Ėmė pagaliau kalbėti visą perbalus, visą drebėdam, visą uždususi, akise tebe matyt buvo didžiausias išgastis. Daisė, tas pats, tas pats, pradžiuo geiši. Vėl prišoko arčiau, priglaudė mergelę į savo, prisispaudė jos galvelę, pabučiavo į kaktą, šiurkščiu savo delnu, perbraukė jai per skruostą. Severija nesipriešino, lyg pajėgus netekusi, net užsimerkė. Glūdėjo geišės glėbėje, leidėsi pasodinama po medžiu, geišė kažinkai išnekėjo ilgai, lipšniai su ašarom sakysė, turbūt žadėtąją paslaptį, glostė jos ranką, petį, kaklą, pasirenkė jos galvelį, ėmė bučiuoti akis, kaklą, plaukus, kol įkniubo į lūpas ir nebenorėjo betsitraukti. Maigė kankino krembliautoje, o ta visai nei žodelio, nei pritarimo, nei pasipriešinimo. Jokių mostų, jokių raumenų timptelėjimų neatsakė į visus karščiausius geišės mylavimus, saldžiausius jo žodelius. Plačiai išpleistos ir lyg miglotos jos akis tereiškė, jog jai nelabai, tai visa ta malonė. Vyriška meilė ta gamtos duktė gėrė lygiai taip pat, kaip gėrė ryto rasą ar aušros šilumą. Gėrė, kol dar nebuvo nuodėmi, kurios jau tenka bijoti. Gal to ir pabūgo, kad tumait balandis purstelėjo, mergaitė išgeišės rankų, tiek jos ir tematė. Bėgo Severija namo, kaip skraistė, dar greičiau nek iš namų, ir vis dar pusė savo sąmonės tegalvojo, argi ta tai reiškia nesuprantamas mano sapnas? Ar tai yra pažadėtųjų paslaptis? Parbėgo namo ir įsikniubė į priegalvį, nei pusryčiauti, nei bažnyčio neiti. Ji girdėjo, kai motina vieną kartą pabeldė į sieną, po valandos antrą ir neatsiliepė. Viskas dabar buvo labai tai jai. Ir tik kai viskas nurimo, kai visi išėjo išvažiavo bažnyčian, pašoko ir pati galvatrukčiais iškurnėjo paskui. Bažnyčioje pilnintelėje žmonių, jai buvo piga nugrimsti, kad niekas nepasergėtų, kaip ji prilsusi ir visa nušilusi. Gulėjo kniupšę ant grindų, neišmaldingumu ar atgailą darydama, tik kad buvo lyg ir tarkuo apipenėta. Severija jautėsi lyg nebe ta pati besanti, lyg viskas joje susitraukė, susispaudė ir kažinkas darosi. Nors nieko nebuvo valgiusi, valgyti visai nenorėjo, tik troško gert. Ir ne valandėlė neišnyksta iš jos vaizduotis vyriškis ir nekas kitas, tik geišė. Padaryta, smilktelėjo jai per galvą. Ir visa nutirpo, aiškiai pajuto, jog nuo tų padarų nėra vaisto. Ar tikriau yra, tai tas pats padarytojas. Geišė užstojo jai visą saulę šviesą, visą pasaulį, visus žmonės. Kiek lyg šiol buvo laisva nuo viso ko pašalinio gyvenime, tiek dabar buvo pilna to vieno. Te atminė tą vieną, geišė, te galvojo apie tą vieną, geišė, kurs ją glamonėjo, davinėjo pirmąją meilės pamoką. O gal nebe pirmą? Ag, jį myli Mikoliuką, tik visai kas kita esama mylėti ir būti mylimai. Mikoliukas įrodys, jokių pamokų jai nedavinėjo, kas buvo tai savaime. Jų dviejų santykiuose meilė tik formavosi, o išsireikšti davo kur kitur. Su Mikoliuku buvo tik dvasių susitokimas, su geiša ko kito. Katroji gi meilė tikroji, ar dvasių sviravimas, ar kūnų. Ar kūnai tik panaudojo dvasių krypsnį? Kurgi tad laukiamoji ir žadamoji meilė, dvasių harmonijoj ar kūnų patenkinime? Kas bendra dvasių srityje tarp mokyto profesoriaus ir jo tarnaitės, kurią jis dideliu pamėgimu veda ir santaikoje sugyvena? Kodėl lietuvis patriotas myli Lenkiją, aiškiai nusistačiusi prieš jų idealus, prieš visą jo tėvynę? Ir ar tik ne chimera tas tariamasis dvasių sukritimas? Tai neseverija galvoju. Ji nemokėjo galvoti. Ją tik gyvenimas pamokė, jų gali būti lygiai galingas dvasių sukritimas, kaip ir kūnų. Šiandien tiek. Toliau Juozo Tumo Vaižganto apysaką Dydės ir Dėdienės skaitysiu kitą savaitgalį. Iki. Projektą iš dalies finansuoja Spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas. Deimančiukų ieškotojas, skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams. Rengėjas Vieno aktoriaus teatras.